Ministrai nusprendė, Lietuva kreipsis į Europos komisiją dėl laiko sukiojimo. Siekiama sukelti diskusijas, ar to reikia, ir šią tradiciją panaikinti visoje Europoje. Tie argumentai, dėl kurių laiko sukiojimas apskritai kaip priemonė atsirado, tai buvo karo metas, reikėjo taupyti energiją. Tai manau, kad rizikuoti žmonių sveikata, keliant tokius abejotinus argumentus, jau senai nebe laikas. Pavasarį atlikus visuomenės apklausą, 80% žmonių pasisakė, kad nenori, jog laikas būtų sukiojamas. Panašios nuotaikos yra ir kitose Europos šalyse. Suomijoje dėl to surinkta 80 tūkstančių gyventojų parašų, atšaukti laiko sukiojimą svarstoma ir Lenkijos parlamente. Seimo sveikatos reikalų komitete išsiaiškinta, esą 40 mokslinių studijų rodo, laiko sukiojimas neduoda naudos. Priešingai tvirtinama vienintelėje studijoje. Tuo metu įvairūs tyrimai rodo laiko sukimo neigiamą įtaką kai kuriomis lygomis sergantiems vaikams, gyvūnams. Iš tikrųjų, mes turime kelti klausimą apskritai, ar ta direktyva yra prasminga, nes įtakos sveikatai tam tikra yra, nors, aišku, įrodyti labai sudėtinga. Kita vertus, irgi kita pusė neįrodo, kad yra kokia tai ekonominė nauda iš to laiko kaitaliojimo, todėl turime pradėti diskutuoti ir pasižiūrėti, koks yra tas politinis konsensusas Europos Sąjungoje ar ne. Anksčiau vyriausybėje jau buvo tokių diskusijų, bet jų nepalaikydavo ministrų dauguma.